Sveiki. Sveikinu jūs, kovo 11-osios progą, esate nepriklausomybės akto signatarė, viena iš tų žmonių, kurie savo rankomis išvadavo mus iš sovietinės okupacijos. Džiaugiamės laisvę, bet yra žmonių, kuriems ne visiems patinka šitos laisvės turinys ir net kai kurie signatarai kalba apie tai, kad ne už tokią Lietuvą kovojame. Jūs kovojate už tokią Lietuvą ar už kitokią? Žinot, aš atsakysiu Aleksandro Višalos žodžiais, neseniai girdėjau jį atsakant į tą patį klausimą. Aleksandras tikrai labai daug prisidėjo prie tų visų tekstų, prie turinio kovo 11 visų dokumentų. Tai jisai sako, kai manęs paklausė, ar tu tokios Lietuvos tikėjaisi, aš pasakau tikrai ne. Nes jinai yra daug geresnė, negu kad mes tikėjomės. Tiek optimizmo. Ir įsivaizdavom. Aš prisijungiu prie tų žodžių. O didžiausia problema, kokią jūs matytumėte šiandien? Na, tai problemas tokios, kokios visam pasauliui. Ir vidinės tam tikros žmonių nusiteikimas, matyčiau tą skepsį, netikėjimą, nepasitikėjimą, dar nesuvokimą gal, kaip mes čia gyvenam dabar šitoj Lietuvoj. Tų problemų tai visur daug, ar tai būtų Amerika ar kiti, bet Lietuva yra tik tai kelio tam tikroji daly, tas kelias labai labai ilgas, kovo 11-osios turi omeny kelias, tai mums dar labai daug reikia dirbti, daryti. O mesgi ne vieną kartą ir atgal grįžinėjom, ir blaškėmės, ir panašiai. Bet reiktų pripažinti, kad Lietuva išsiskiria vienu atžvilgiu, masinė migracija. Lietuva yra viena didžiausių pasaulyje ir Europoje. Ir kaip jūs manote, ar tai yra didžiulė problema valstybės, ar tai vis dėlto yra saldus laisvės vaisius žmonėms pasirinkti, kuriems gyventi ir dirbti? Ir tas, ir tas. Kai dėl to mane kaltino ir puolė vienoj Kremliaus propagandiniai laidoj, ten buvau papuolus, tai aš jiems sakiau, kad žiūrėkit, mes įstojame Europos Sąjungą ir Europos Sąjunga yra mūsų namai dabar. Nėra sienų ir žmonės laisvi rinktis, mesgi svajojom. Iki 90 metų, kol buvo geležinė uždanga, išvažiuoti kur nors į užsienį, tada tai būtų visi išvažiavę. Jeigu kas nors būtų atidarę sieną, nors, nežinau, keliom dienom. Dabar išvažiuoja. O dabar išvažiuoja dėl to, kad, aišku, gyvenimo skirtumai skirtingi, bet aš matau, aišku, Lenkija didesnė, bet Lenkų irgi labai daug išvažiavo. Estai turi šalia Suomiją, kur važiuoja savaitėj dirbti, grįžta savaitgalių namo, irgi labai daug dirba. Ne, bet Slovakijoje, Čekijoje nėra tokios masinės emigracijos kaip Lietuvoje. Na, bet vis tiek išvažiuojančių yra daug ir ekonomika panašiai. Galbūt tai yra ir lietuvių judrumo toksai klausimas. Juk lietuviai nuo 19 amžiaus pabaigos buvo judrus linkę išvažiuoti. Juk žiūrėkit, viena banga į Ameriką gali sutikti ten, kita banga į Ameriką, aišku, viena prievartinė, bet labai daug buvo tų ekonominių migrantų. Tai aišku, kad aš negaliu sakyti, kad tai yra viskas tik į gerą. Nors, pavyzdžiui, sugrįžę žmonės ir vairuoja padariau, pabuvoja užsienyje ir ta prasme, mandagiau. Ir aš manau, kad pamažu, jeigu... Na, su jumis ginčytųsi ant užkalnis apie vairavimą grįžusių... Nu, tai dabar dar jaučiasi skirtumai, bet vis tiek yra, jau tikrai aš prisimenu prieš 10 metų, kai nuo Šeškinės kalno bandydavau įsukti į kitą juostą ir niekas nepraleisdavo, o dabar praktiškai nereikia nieko prašyti, sustoja žmonės ir praleidžia. Bet jeigu iš esmės kalbant apie migraciją, tai aišku, kad tai yra iššūkis Lietuvai, mažai tautai, tokiai kaip mūsų, tikrai iššūkis. Ir čia matau tik tai vieną kelią. Tai yra kuo spartesnis tas ekonominių skirtumų sumažėjimas, atlyginimai, kiti dalykai, kad žmonės galėtų ir čia dirbti ir uždirbti. Na, nuo ekonomikos pereinant prie idėjų, sąjūdžio pagrindas buvo nacionalinė idėja, nacionalinės valstybės idėja. Dabar iš tą idėją žiūrima įtariai, iškeliamos kitos vertybės, atvirumo, atviros visuomenės, kosmopolitinio humanizmo ir panašiai. Šitas prieštaravimas, ką reiškia, kad anos vertybės jau atgyveno, ar kad šitos kažkaip prieštarauja vis dėlto tam, dėl ko kovota 90-aisiais? Aš nežinau, ar tai buvo nacionalinės vien tik tai valstybės idėja, taip suformuluota, tai buvo laisvė nepriklausomybė. Visų pirma, man tai buvo tikslas, kad paskui jau, aišku, jį supratau. Ir dabar vat, matau, koks tikslas buvo sugrįžti į Europos žemėlapį mums. Ir ta valstybė turi būti europietiška valstybė. Man jinai buvo nuo pat pradžio europietiška. Aš nemanau, kad buvo gal žmonių, kurie galvojo, kad mes čia kažkaip užsidarysim. Aš pamenu kai kuriuos veikėjus, kurie dabar yra beje labai keista signatarai, bet labai labai atitinka Kremliaus naratyvus, ką jie kalba kokiuose nors tokiuose, na, kaip čia pasakyti, tokiuose šalutiniuose portaluose. Tai jie jau tada pradėjo kalbėti prieš globalizaciją tą vadinamą, prieš tarptautinį valiutos fondą, prieš kitus dalykus, kurie galbūt turėjo kitų tikslų. Bet šiaip pagrindinis sąjūdžio tikslas buvo ir mano bent jau, tai buvo europietiška Lietuva.
Ir aš nematau, aš kaip tik matau dabar Lietuvą žymiai labiau nacionalinę, žymiai labiau tautišką, žymiai daugiau lietuvių kalbos, žymiai daugiau patriotizmo, žymiai daugiau lietuvybės, negu kad buvo sovietmečių. Ne, sovietmečių turėjome. Ne sovietmečių, tai vėlgi. Ne sovietmečių. 90-ais tai taip, tada buvo proveržis, mes tada parodėm, kad mes esam lietuviai pasaulyje. Ponia Juknevičiu, nelabai trumpai, kodėl Sąjūdis pralaimėjo 92 metų rinkimus LDDP buvusiai komunistų partijai? Vienas dalykas, Martas Laras man yra sakęs, tai yra todėl, kad Estijoje kodėl buvo kitaip, dėl to, kad sako, mes neturėjom Algirdo Brazausko, jūs turėjot. Jie tikrai turėjo tokį lyderį, kurį žmonėm patiko. Ir aišku, antras dalykas, tai yra visiškai dėsninga. Jeigu skaitytumėt Huntingtoną, jūs tai tikrai skaitės Huntingtoną esat. Kubilius Liepė. Kubilius Liepė. Ir jo apžvalga, kaip vyksta po revoliuciniai laikotarpiai. Net Lotynų Amerikoje. Pažiūrėkit dabar Ukrainoje. Irgi praktiškai visur dabar... Visur būta to sugrįžimo. Visur būta banga atgal, jinai neišvengiama, anksčiau ir vėliau negrįžta. Latvius ir Estus stabdė tai, kad ta opozicija, kuri buvo labai stipri, jinai buvo praktiškai ne latviška ir nestiška. Tai dėl to Latvijai ir Estai, politinės partijos ar kairieji ir dešinieji visada buvo priversti turėti tokią artimesnę koaliciją. Ačiū.